Labas sekmadienio pavakarį ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas. Šiandien jos vyks Panevėžyje, kur Panevėžio Lietkabelis priims Kauno Žalgirio komandą. Abiem ekipom tai nėra pats geriausias laikotarpis šiame sezone. Panevėžio Lietkabelis pralaimėjo pirmąjį. Kokia ataka, Voltersas pakabino kamuolį Brendonui Deivisui. O debiutuoti BetSafe LKL čempionate ruošiasi Žalgirio komandos naujokas Dijonas Tompsonas. Į netrukus komandos atakos pabaigos. Kariniauskio prižiūri Marius Grigonis, čia žaidžiama su Sauliu Nesugiriečiu ir šis pataikos distancija. Na, buvo gražu žiūrėti su dviem sunkiais kraštais. Jakubaitis žaidžia su Pauliumi Jankūnu, Jankūnas su pataikos. Labai geras Jakubaičio. Neidas Voltersas bando išsivaduoti Artūras Milaknis, gera Lietkabelio gynyba, Voltersas pataiko iš toli. Ir matėme, kad tai yra rizika, matėme, kiekybinę persvarą jau turėjo. Tai ties pusėje panevėžiečiai, jie nepasinaudoja. Čia Karevičius. Kulviečiai. Kulvietis įmeta kamuolį į Žygą Dimesą. Jis buvo prieš Deriką Voltoną visišką pranašumą jau improvizaciją. Vaitas visiškai laisvas. Pataiko antrąjį iš eilės tritaškį metimą Kauno Žalgirio. Puolime Eurolygoje jokio nėra Vokapo indėlio. Wilsonas pataiko. Nespėjo išleisti iš užtvaros. Pamanau galimybių perduoti kamuolį. Kol kas griūna derinys. Reikia jau užsiimti improvizaciją. Kažkam reikia imtis iniciatyvos. Deivisas dabar Žalgirio Lietkabelio klaida. Grigonis, greitajame puolime du taškai, Nenadas Čianakas kol kas nepataikė iš toli. Kodėl Deivisas neatakavo? Kodėl neatakavo ir Edgaras Ulanovas, tačiau visgi Žalgirio ataka. Puskiaulį dešinė ranka, čia jau buvo Voltersas pametęs kamuolį, susigražina į žalgiriečiai. Eronas Vaitas dėjimu išveda pirmą kartą Kauno Žalgirio komandą. Ir triukšmas Sido arenoje, čia kur kas daugiau žiūrovų nei įprastoje. Voltersas. Koks jo slalomas Simovica ant parketo įleisdamas Paulių Valinską. Vaitui kabinamas kamuolys ore. Koks derinys žemė oras, jau antrasis šios dienos. Ir nejudanti užtvara. Valinskas arčiau krepčio. Įspūdingas reidas. Ir užsidaręs aštriai ir pelno taškus. Kėlinio pabaigos paskutinė Lietkabelio ataka. Valinsko metimas. Paulius Valinskas per pastarąsias septynerias rungtynes pataikė 2 iš 28. Dabar pataiko paskutinę trečią kelią. Ir praradęs pusiausvyrą, griūdamas į šoną, dar kartą vėlai netikėjau, kad bus tokios labai atkaklės rungtynės. Voltersas, jo greitas perdimas Jankūnui pavirsta į 2 su varžovo pražanga. Perdimas Jankūnui, Jankūnas po kontakto taškų prieš Kupšą nepelno. Valinskas, koks jo perdimas po kolį, dėjimas viena ranka. Voltersas atiduodo kamuolį Mariui Grigoničius, visiškai laisvas, pataiko iš toli antrasis Grigonio realizuotas. Džemaras Vilsonas, žiūrėsime, ar vėl bandysim imtis iniciatyvos, tą ir daro Vilsonas ir vėl pataiko. Bet derinių žaidžia rinkti kamuolį. Ir vėl pelnystas žaidžiamas. Deivisas, Grigonis. Arčiau krepšio perdavimas Deivisui, 2 metimas nuo lentos. Nuo lent turbūt neįlinis. Valinskas atmeta kamuolį Kulviečių, šis iš toli 3. Ir dar 3,5 sekundės. Ulanovas gali tvirtinti savo komandos pertrauką. Pergalę. Taip atrodo yra viskas. Tolimas Kariniausko perdavimas, jį nutraukė Neitas Voltersas. Baigėsi šios rungtynės su netiksliu Stefano Sinovico metimu 73-69. Toks yra galutinis rungtynių rezultatas. Ką? Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina tiketa. Remėjai.